Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Šitoje gražioje dainoje yra net keletą nesudėtingų akordų, bet tikrai ne du, ne trys. Akordas EM, akordas E, akordas E7. Taigi visa grupė šią akordų. EM, E ir E7. Akordas AM, akordas C, akordas B7. Matysite taip pat akordą DM, akordą G. Pasimokykite ilgąjį arpedžio, kadangi yra 4 ketvirtinių ritmas, mums reikės užgauti 8 garsus. Taigi su nykščiu užgauname 2 ir dar gale 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Smulkiau nuorodą apačią. Taip pat panaudosime standartinį ritmą. Su dviem gesinimais. Vienas. Vienas gesinimas, antra dalis. Vienas. Gesinam. Gesinam ir grįžtam. Antras ir prieš paskutinis. Kad akordai visi paaukštinami, bet mes kol kas jos nedarysime, nes akordai pasudėtingės, o grojant paprastai reikėtų užsidėti kapadasterį, to irgi sunku suspėti. Tai kol kas palikime, darom paprastesnį versiją. Galim pradėti groti. Nori groti gitarą? Atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Kursai suaugusiems. Registruoti savo mieste.